rungtynės nelabai pavyko vėl. Galim daug kalbėti apie pasiaiškinimus ir bandėm kažkiek jaunimui duot pažaisti ir šiai, bet ir veteranai mūsų tikrai nenustebino šiandien. Iš kitos pusės labai sunku žaisti prieš, kaip aikšteliai būna, 4 kartais net 5 gynėjai, sakau. Tačiau vėlgi čia pasiaiškinimai, sakau, jau 2 iš eilės prastos rungtynės, kur tikrai neparodom viso savo krepšinio, viso savo jėgos ir nežinau, reikia žaisti geriau. Likus ant čempionato kovoms įregistravo Roką Jokubaitį, ar tai tiesiog sprendimas pailsinti lyderius, ar bandymas integruoti į sistemą ir jaunąjį krepšinį? Nu ir tas, ir tas. Kažkiek tai ir tas, ir tas. Sakau, vėlgi svarbiausia yra pasiruošti kažkiek tai Final Four šviežumui, bet iš kitos pusės nežinau, ar gerai darom, nes labai ritmas nuo to kenčia ir sakau, nu bet rungtynių yra daug, tai vis tiek rotuosim, aš galvoju, taip jau nusprendėm, taip jau ir darysim. Galvoju, kad jis nepasimetė tikrai, galvoju, kad palyginus visai neblogas debiutas, matosi, kad gynyboje neįpratę žaisti su tokiu kietumu, ką mes reikalaujam, su tokiu kontaktu ir labai daug kur vėluodavo. O Polime Rokui nėra daug problemų, jisai labai daug ką mato, daug ką išskaito ir tikrai yra talentingas žaidėjas, tai tikiuosimės, kad jam tai bus paspirtis toliau dirbti, tobulėti ir bandyti prasimušti pagrindinę Žalgirio sudėtį. Jokūnas Mitičių nežaidė dėl pulso? Mitičių yra nedidelė kojos infekcija. Ulanovas irgi jau gerina situaciją, Pauliui davėm pulso. Ačiū, Na gal aišku, pirmiausia pasinaudosim progą eteryje, pasveikinsim Kauno Žalgirį su patekimu į finalinį ketvertą ir kaip manau, visa Lietuva sirgsim už juos, kad kuo geriau pasirodytų. O apie rungtynės, tai tikrai labai, labai džiaugiamės pačių vyrų noru, tokiu agresija. Gal to spaudimo nebuvo, mums ten tos rungtynės kaip ir lentelės prasme nieko nelėmė, bet kadangi 3 dideli negalėjo žaisti, tai galėjo pakankamai žaidėjai nuleisti galvas, to neįvyko ir džiaugiuosi dėl to dėl žaidėjų. Jau visi turėtų žaisti visos sudėties turėtume? Nežinom, čia mes bandysim viską daryti, kad visi žaistų, bet čia, kaip sakau, dieną iš dienos mes turim stebėti ir žiūrėti. Po praėjusių rungtynių sakėt, kad Bobrovas turėjo problemų su pražangom, šiandien praktiškai lygiai tas pats vėl 4 pražangos, ar tik kaip galima įvertinti? Nežinau, aš norėčiau gal tos epizodus peržiūrėti ir tada vertinti, nes taip kai kurios pražangos iš šono atrodė ten, nu, krūvoj tokios, kur nežinau, bet šiaip gal vieną tokią pražangą gavo, kur mes norėjom, kad jisai nedarytų. Jau ten tokioj situacijai, kur eina ant dėjimo, jau ten geriau nekišk nagų. Šiuo atveju ypač, kai yra vienintelis centras, tai o dėl kitų pražangų tikrai dabar jam nieko negaliu pasakyti, peržiūrėsiu video, gal ir bereikalingai darė baudą. Šiandien nebuvo 2 pagrindinių centrų, praktiškai, kaip ir sakėt, komanda atrodo galėjo nuleisti galvą, galėjo tas skirtumas didesnis. Kurią žaidimo grandį mes čia nelabiausiai patenkintas, kurį pasitempė šiandien? Visi žaidėjai, va čia ir yra esmė, kad mes mes neturim tokios prabangos, kad jeigu sužais viena kažkokia tai priekinė linija, ar tai vadinkim mažiuk, ir mes jau galėsim kovoti ten su Žalgiriu, be kelių centrų, be Lekūno. Bet manau, kad visi žaidėjai šiek tiek kompensavo, tiek įdomus faktas, mes tikrai per pirmą pusę, žinot, mes esam nedaug puolime kamuolių imanti komanda, mes šiandien tikrai pasiėmėm per rungtynės 10 kamuolių, bet per pirmus 2 kėlinius 7 kamuolius pasiėmėm 9, man atrodo, netgi kamuolius pasiėmėm pirmoj pusėje, tai rodo, kad kovingumas buvo. Kartais tie centimetrai nėra taip svarbu, bet kai yra noras, kovingumas, tada lengviau ir jiem patiem tada jaučia žaidimą ir pasitiki vienas kitu ir tada vadovauti, aišku, lengviau, kai matai, kad nereikia gimdyti, atsiprašau už tą išsireiškimą, bet nu, tos atakos tada tampa tokios sunkios. O dabar buvo laisvumas, aišku, mes žinom, kad turim žaisti daugiau tų vadinamų pick and popo, nes nu, mes leistis po krepšiu nelabai, kad ten turim veikti prie Žalgirio priekinę liniją, tai bandėm išnaudoti, kai kas pavyko, kai kas ne. O ketvirtį finalį dabar tikslas yra laimėti seriją, ar tik laimėti vienas ar dvies? Koks tikslas? Čia geras klausimas. Nu, kaip galima eiti seriją ir galvoti, nu, vienas, kaip nors. Ne, žinot, nu, žaisim, tai tikrai žaidi, kad laimėti. Čia
nesakom jokių skambių frazių, mes ruošimės, turim dabar pakankamai to laiko, iš tikrųjų iki to penktadienio bandysim pakeisti aplinką keliom dienom, paskui grįšim prie taktinių dalykų ir žingsnis po žingsnio važiuojam pirmiausiai pirmas rungtynės, jokių neturim minčių apie trijų rungtynių planą. Mes žiūrim pirmas rungtynės, jos yra pačios svarbiausios ir aš manau, kad reikia tai orientuotis. Bet Neptūnas atrodo šiek tiek parankesnė komanda pagal žaidimo stilių negu Lietkabelis, ar rodo rezultatai? Sunku pasakyti, žinot, nu mes nebuvom, kaip galiu pasakyti, mes negalėjom rinktis varžovų. Mes žaidėm dėl kiekvienų rungtynių, Šiauliai sužaidė gerą sezono atkarpą gale ir jie užėmė tą penktą vietą ir mes norėdami tos penktos negalėjom pasiimti. Tai pasirinkimo kažkokio nebuvo. O ar geriau ar ne, čia jau galima spekuliuoti, čia žiūrėti, žinot, apie Lietkabelį, sako, patyrė žaidėjai, bet tuo pačiu ir jau amžius, jau pasėda. Ir apie kiekvieną komandą čia, žinot, čia gal reikia varžovų klausti, kas jiem geriau, ar mes, ar Šiauliai, o mūsų darbas yra išeiti dabar, ką, žinom, kad Neptūnas, ruošiamės jiem ir jokių jau nebegali būti minčių, kas būtų, jeigu bus. Bandysit gal kažkiek keisti žaidimo stilių, turiu omeny tą, kad esat paskutiniai pagal tritaškius, o metat antroje vietoje po 27 maždaug per rungtynės. Ir tas Hjūzas, kiti piknaudžiavo tritaškiais. Šio mačio Hjūzas buvo 1 iš 14 pataikęs per 4. Ja, mes žinom, sekam tą statistiką. Jeigu pasveiks aukštį ir bandysi dabar per priekinę liniją. Pats atsakai Vaidai tą klausimą, jeigu pasveiks aukštį ir tada, kai tu turi priekinę liniją, tu gali per ją žaist. Bet mūsų ta problema, Šošis, pažiūrėkim, per paskutinius 2 mėnesius 3 turbūt rungtynės sužaidė. Tai automatiškai Balašovas irgi tai čiurnai įsisuka, tai nugara, tai mes liekam praktiškai su vienu Bobrovu. Tai jeigu komandos padvigubina jį, tarkim, jau automatiškai mums atsiranda, kitiems žaidėjams yra sunkiau žaisti. Mes neturim daug tų žaidėjų žaidžiančių nugarą, bet vėlgi, aš kaip sakau, mes turim treneriai nusimatyti planą, mes turim pasiruošti, jis geras bus, blogas pamatysim, bet ieškosim, aišku, įvairių būdų. Negali ruoštis prieš Neptūną žaisti ten per baudos aikštelę, nes jeigu nepaeis, turėti planą kitą ir taip toliau. Bet taip mes žinom, kad mes pakankamai daug metam, kai kurie neparuošti metimai, dėl to tie procentai mūsų pakankamai blogi. Nu, atrodo, yra žaidėjai, kurie gali pataikyti, Lisevičius, Bubrauskas gal turi atsakymą, kodėl tai tritaškiai visą sezoną nekrinta. Taupėsi play-offam. Aš taip galvoju, aš taip jaučiu, aš taip kažkokią nuojautą turiu, kad per play-offus grįšiu geriausi procentai. Ne, nu, žinot, nelygina, nu, ta prasme, kiekvienas žaidėjas atskirai. Olisevičius atvažiavo po Vokietijos, nežaidės, pradžia nepaėjo, nepataikė, buvo vienu momentu 15-17 procentų tritaškiai, jis kaip metikas, jis pergyvena dėl to, meta daug metimų, tada atsiranda kažkokia tai psichologija, bet aš manau, kad su kiekvienom rungtynėm paskutintas 2 tikrai gerai sužaidė ir tas pasitikėjimas grįš, nes jisai geras metikas. Stepas iškritęs buvo 1,5 mėnesio su trauma, irgi sunku grįžti į ritmą ir taip toliau. Ausėjų irgi gal šiek tiek sunkiau prie manęs, negu buvo prie trenerio Grygo, gal daugiau derinių an jo buvo. Bet sakau, aš tikiu kiekvienu žaidėju ir aš manau, kad viskas, kas buvo reguliariam sezonai, yra užbrauktas šiandien taškas ir ta linija ir nuo rytojaus pradedam ruoštis dabar naujam puslapiui.